Ilgametė Šiaulių apskrities policijos kinologų būrio vadas Arūnas Petrošius Šiauliuose su tarnybiniu šunimi Briksu surengė paskutinį pasirodymą. Pareigūnas atsisveikina su miestu, kuriame tarnavo 20 metų ir pradeda darbus naujose pareigose sostinėje. Nuo šiol šiaulietis dirba Lietuvos policijos kriminalistinių tyrimų centro kinologijos valdybos kinologinės veiklos skyriaus viršininku. Atėjęs į policiją, Arūnas Petrošius tarnybą pradėjo konvojaus poskyryje, tačiau jau po metų krimto kinologijos mokslus. Aš esu baigęs veterinariją ir visas gyvenimas buvo šiaip tai surištas su gyvūnais, bet dėl tam tikrų aplinkybių nedirbau tiesioginio darbo, ką buvau baigęs. Ir įstojęs į policijos mokyklą, baigęs, vis tiek mane traukė gyvūnai, kinologija, kas policijoje yra. Todėl ir pasirinkau, kadangi gyvūnas, jo fiziologija, anatomija, psichologija yra labai įdomi ir to įsitį įdomiausia dirbti man. Per 20 metus pareigūnas dirbo su keliais keturkojais partneriais. Šiuo metu jo komandoje į pensiją netrukus išeisintis belgų aviganis Natas ir jaunėlis vokiečių aviganis Briksas. Arūno Petrošiaus tarnybiniai šunys Šiauliuose nepasiliks ir kartu keliaus dirbti į Vilnių. Ta, Bartai, kaip gyveni? Oi, gaš. Per daugybę metų pareigūnui nekartą teko ieškoti paklydusių žmonių ar su šunimis sulaikyti sprunkančius nusikaltelius. Vienas jautriausių prisiminimų – mažo berniuko paieška miške. Tuomet teko vykti į Kelmės rajoną, kur pagalbos laukė 8 valandas miške, vos 2 metų vaiko ieškoja žmonės. Paklydėlį po 2 valandų tarnybinių šuo rado krūmuose. Krūmuose radome mažametį vaiką, tai yra 3 metų vaikas. 3 metų jis tik tai svaikščiot buvo pradėjęs ir mažametis, o jis nuo namų buvo nuklydęs apie 1,5 km miške. Nu, ten palaukė tokia, miško palaukė ir šuo pradėjo žymėti, jisai nelojo taip kaip ant visų, jisai lojo atsargiai, bandė apversti netgi. Tai va ir sakau, paėmus tokį vaiką ant rankų, jausmas yra labai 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 sakykim, jautrus ir benešantis, kai pradeda verkti, tai dar smagiau pasidaro, kol aš 1,5 km išbėgau lauk iš miško ir perdaviau medikams. Nemažai šiame darbe yra adrenalino. Kartais atrodo, gan paprasta įtariamojo sulaikymo operacija gali virsti gaudinėmis lyg iš kino filmo. Panašiai nutiko Kelmės rajone prie Samanės fabrikėlio, kur reikėjo sulaikyti labai svarbų nusikalstamo pasaulio atstovą. Teko ir pačiam, ir Natui, tai jau su belgo aviganiu Natu, įsimaudyti brogės, tirščiuose, ar kaip jos pavadinti, ir pačioj Dubysui įsimaudyti, bet, sakykime, galų gale mes tos įtariamai sulaikėm, kuris pradžioje bandė išvengti, paskui nusirengė, žodžiu, sulaikymas gavosi dar geresnis, kolegos girdėjo už 5 km, kaip jisai šaukė. Arūnas Petrošius kinologijos srityje mato didelį potencialą, tad dirbdamas naujose pareigose stengsis, kad visoje šalyje tarnybiniai šunys būtų naudojami dar dažniau, atskleidžiant ir užkardant nusikalstamas veikas.